Dudrislavas Labas. Labas, sveiki visi. Raketos nukrito į Lenkiją. Jo. Ja. Ar, ar vienarai? Viena Žiūrėk, atsimink, koks jis buvo skandalas pernai metų įslapkličio vidury. Taip, konkrečiai lakkličio 17 dieną. Ir tikėtina, kad ukrainiečiai numušė. Ir... Tai va suprantė, jeigu mes prisiminsim tą baisų triukšmą, koks ten buvo, kad pasienė iš esmės su Ukraina į kaimelį, krito raketas, sprogo iš pradžių. Pirminiai pranešimai buvo, kad o, ten skrydo rusų sparnotų raketa, ją vyjosi ukrainiečių oro gynybos raketa. Mes e, normalūs žmonės, mes nesparnuotosi, sakoma, kruizinės. Gerai, kruizinės. Okay. Kad ją pasivyjo ukrainiečių oro gynybos raketa, numušė, nukrito sprogo, žuvo du žmonės. Mm. Po to... Nu, as, uh, Koks skandalas buvo, suprant, Lenkija, valstybės gynybo taryba. Insivojimas NATO ketvirtas straipsnis, suprant. Prezidentas Bidenas, Kristinas su vizitu buvo kažkur tai informuojamas. Eina tiesioginis telefono ryšys tarp Lenkijos saugumo biuro ir šito Džeiko Sullivano, Bideno patarėjo nesenoriam saugumui. Ne. Ir tam kelių valandų bėgė ten visi svarsto, žinai, NATO reaguos, nereaguos, žinai, tengi, tengi buvo pas rusų antskridžių į Ukrainos o, šitą visą energetinę infrastruktūrą įkaštis. Ir paskui po to, kai Salimnas pasišnekėjo su savo atitikmeniu Lenkijoje, Lenkijos nacionalinio saugumo tarybos pirmininku, jisai ministro rankoje yra. Kaip staiga pradėjo gazas eiti, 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 vietoj rusų sprenktosios raketos, kurie vyjos į lenkų au, ukrainiečių oro gynybos raketą, staiga atrado tik tai ukrainiečių oro gynybos raketą, kuri pasiklydo. Nu, taip ir pasiklydo pati savai ir nukrito. Ir ukrainiečiai dar pradžioje ten ginčiausi, sakė, nu, blemba, žinai, nu n -n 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 ne. Mm. Irgi pats šitas Rizelenskas, žinai, ten tą sakė, nu, nu, mes, mes viską galime parodyti, ne, čia, ne. bet po kurio laiko bus, trato, kad taip, čia ukrainiečiai, kur buvo, buvo, vien, buvo, buvo viena raketa, ukrainietiška, viskas gerai, viskas tylu ir ramu. Buvo pradėtas tyrimas, pradžioje, suprantate, buvo planuojama, kad tai bus trišalės tyrimas, tai yra lenkai, ukrainiečiai, amerikiečiai, paskui kažkaip tai buvo. Per, per kelias dienas bus, kitą dieną, ne, ne, jokų čia ukrainiečių nebus, o, paskui ir, ir amerikiečių nebe reikėjo, viskas perėjo, le, vien tik reikės prokuratūros žiniom. Ir aš specialiai šiandien, bet ieškojau paskutinių naujienų apie tą tyrimą ir kitus dalykus, tai paskutinė informacija apie tai iš pernai metų gruodžio pabaigos. Hmm. Viskas kilo, nieko nebuvo. Pat nieko nebuvo. Viskas kilo, tai, nu, tvarko, Aristovičius yra plurpalas. Bet Ales Stovičius, kelis kartus sleptilėsiu, daug vėliau po to, aš žinau, kad buvo dvi raketos. Mm. Turko, eskut, jisai plurpa, dažnai jisai gali išnekėti, ką nori. Bet, o, aš jau praeitą vaizdu išnekėjom apie mm. Lenkijoje, tai pačiam nacionalinio saugumo biuro surankta strateginė konferencija, apie tai, nu, kas bus po NATO Vilniaus samito. Tai irgi kalbėjo Lenkijos karūminės vadas generolas Andžiaičiakas, jis irgi taip kažkaip... Ir Kalboje tenai, ganai iš kalbos suprantti, pasilgti praėjo. Atsiprašau, atbuoti dvi raketos. Visą laiką buvau viena? Mm -hmm. Ovat šią savaitę pas mus dar kažkaip tai, nuo tų sakytų, matėjai, kad būtų kažkokia parašyta. Tikrai mačiau šiandien kažkokias antraštės apie tai, kad lenkai yra. Nes aš specialiai suprantu, atsiverčiau, ką. O ūsienio savo skiltije rašo Delfis, kas savo ūsienio skiltije rašo Alerte, kuris šiaip jau turbūt išsameiausiai arba plačiausiai nušvietinėja ūsienio naujienas. Alerte? Š... Jo, mhm. nu, portalą aš turiu galvoje. Alerte, taip, taip, taip. Prie mano visos nemelės jam, bet šitą dalyką turiu pripažinti, kad jie plačiausiai apima šitą dalyką. O mhm. aš, žinok, nu, ir TV3 žiūrėjo portalą. Mhm kur būna ūselio naujienos, kur aš nemačiau. Nu, aš galvoju, kad daug ką mačiau šiandien. Ne, tai nes... tvarko Elgė. Nežinau, ar tai buvo Delfis ar tavo trys. Aš tikrai ne vačiu. Na, tik, kad tu matai, bet, uh -huh. bet tai tikrai nėra pirmų puslapinių naujienų. Na, na, na. Tai štai pirmadienį, turime galvoje, o tas pirmadienį, kuris čia buvo prieš septynes dienas. Uh -huh. Viena, reikia manyti, pasiturinti Lenkiją, iš jo pasidodinėti žirgu. Į mišką, prie bitko šio. Kokį žirgo vardas buvo, nesvarbu. <laughs> Va, ir nebejojodama, suprantti, rado tokią, na, nu, ne tai kad duobę, suprantti, bet išplėštą gabalą miško dirvono. Ir ten kažkokas tai nuolaužos gulinčias. Kažkaip madinga dabar, viena, viena moteris, na, jau kačiukolaidų, trado drono liekanas prie Maskvos. Maskvoje pačiai. O, ar čia nieko nustabau, žinai? Okay, okay, yeah. Nes tai tokie dalykai būna pačios iki čiausios vietos. Nu, va, suprantti, tai moteris pamatė, žinai, kad čia kažkas tai išsimėtė, žinai, tokios nuolaužos, mhm. kažkas užrašyta, skaičiukait tenai raidytis. Na, nu, aišku, jinai pasipasakojo, grįžus iš pasijuojimo draugam, pažįstamam. Mhm. Nu, nu, garsas iškart nuėjo iki vietinės policijos ir vietinių žurnalistų, žinai, vis ten suliekė į vietą. Rašiau, Dieve, kažkas tai, žinai, iš tų vietinių, pafotkino. O čia mes dedam nuotraukas. Mhm. Na, nu, ir jeigu jie nebūtų pafotkinę, o šitų gražių dalykėlių, tai aš tau garantuoju, kad viskas būtų gražiai nuėjo velniop. Mhm. Va, suprantė. Čia, ką reikia suprasti, kur yra bidgoščias? O čia vėlgi dedam jum žemėlapį. Apsivers bjūrybę. Apsiversti. Tu pažiūrėk, kad bidgoščias tai yra giliai, giliai, čia jau vakarų Lenkija. Smarkiai už Varšuvos. Mhm. Jau link Poznanės. Mhm. Va, ir, ir šitas dalykas, ir tos nuožos buvo rastos maždaug mm, 10 km nuo Lenkijos antrosios uh, aviacijos remonto įmonės, nu, taip vadinasi. Mm -hmm. Tai yra pagrindinė Lenkijos uh, m, karo pramonės įmonė, kuri užsiminėja visos aviacijos, kur, kurie turi Lenkijos Europajėgos remonto. Tai ten F16 remontuoja, Mervyn 29 remontuoja ir visi kiti, žinai. Mm -hmm. Na ir aišku, pirmą mintis, kad čia kažką įliptuoja, uh, nu iš lėktuvų nukrito. Prasite, aiškiai, jiems skambučiai ten, uh, nu, iš pradžioje viskas vyko uh, Na, būtent bitko šio rėmuose. Mhm. Taip įvartinkim. Šiaip pasidomiausias dalykas, aš ne, kai aš jau skaitydamas visą šitą dalyką, aš susikiau. Iškart antradienį, trečiadienį.